Labadiena, mes šį filmuką norim jums parodyti mūsų atlikto eksperimento ir, galima sakyti, tyrimo rezultatus. Mes turėjome sukurti filmuką tema ar verta uždrausti nepilnamečiams rūkyti. Na, iš tiesų, pirmasis mūsų eksperimentas ir jo esmė buvo, ar lengva gauti tų rūkalų, kad juos rūkyti. Labą dieną. Labą dieną. Arba atsiprašau, gal galim aš parūkyti? Kamo? Parūkyti. Dabar nesiliuosim. Taigi, kaip jau matėte, mes rūkalų gavome, eksperimentas pavyko. Bet iš tikrųjų tai buvo per daug lengva. Ir manau, mums tikrai kenksminga. Ir žmonės, ar jūs sutiktumėte uždrausti nepilnamečiams rūkyti? Žinoma. Visiškai sutinku dėl to. Manau, kad taip. Taip. Be abejo. Tikrai taip. Nepilnamečiams uždrausti rūkyti, manau, kad reikia. Be abejo. Taip, manau, kad reikėtų. Žinoma. Taigi, kaip matėte, mūsų eksperimentas parodė, kad iš tiesų visi žmonės sutinka uždrausti nepilnamečiams rūkyti. Štai rezultatai. Taigi, kad nebūtų taipogi nuobodu, mes jų paklausime pakomentuoti, kodėl reikia nepilnamečiams uždrausti rūkyti. Todėl, kad pradeda rūkyti nuo 12 metų. Ir plaučių vėžys garantuotas. Kaip tai kodėl? Tai nepilnamečiam ir alkoholis ir cigaretės nežalinga, viskas. Stengiuosi nepilnamečiam ir neduoti ir prie jų nerūkyti. Jo, tai nepilnamečiai vis tiek tai yra, negali dar už save spręsti, o kai jau pilnametystė sulaukia, tada kaip ir, aš manau, kad gali už save spręsti, ką gali daryti, ką ne, kol nepilnamečiai tai tėvai nuspręsti. Todėl, kad pirma tai kenkia, visų antra, tai turi sudaryti tik suaugę žmonės, nes jų organizmas jau susiformavęs. O kuo ankstesnis rūkai, pas tai plaučiai nesiformuoja, ten visokios kitokios blogos lygos atsiranda. Apskritai rūkymas kenkia sveikatai ir tai turbūt yra ne tik nepilnamečiams žalingas įprotis, bet ir bet kuriam asmeniui, nes tai tikrai rodo ir statistiniai sveikatos tyrimai, kur diagnozuoja ir daug plaučių vėžio rizikos susirgimų atveju ir taip toliau. Tai, ta prasme, tai yra vienareikšmiškai nieko gero. Tai turbūt kaip ir dauguma dėl tų pačių sveikatos priežasčių. Mane labai patiko, yra tokia paskutinė instancija laida, jie čia prieš kokius 3 metus parodė, iš ko cigaretės yra padarytos. Tai vat, jeigu parodyti tą laidą daugumai žmonių, manau, klausimų nekiltų, kodėl nereikia rūkyti apskritai, o tai dar ir nepilnamečiams.